Donibet lažybų punktai. Justiniškių 91, Vilnius. Savanorių prospektas 346, Kaunas. Lakūnų 24, Vilnius. Specialiame sporto savaitės interviu jūsų dėmesiui šiltas ir nuoširdus pašnekesys su Kauno Žalgirio senbuviu Markusu Braunu. You know, right now it's kind of like a question mark, you know. I physically I feel good, but you know, like as far as my knee, the problem I had, you know, we still have to find out the true origin. Šiuo metu ties šiuo klausimu yra klaustukas. Fiziškai jaučiuosi gerai, tačiau turime rasti tikrąjį problemų su mano keliu židinį. It's not severe and I'll be able to. Tikiuosi viskas bus gerai ir galėsiu jau po kelių savaičių grįžti į komandą. Reikės atgauti geriausią savo formą ir palaikyti savo ekipos draugus jau ir su klubo apranga. Getting on the court and supporting my teammates not in street clothes but in uniform. Pretty much just getting my summer body together. Tiesiog tobulinau savo kūną po vasaros, stengiausi priaugti raumenų, kad galėčiau be jokios baimės pasirodyti paplūdimyje. Kad ir vėl būčiau toks pat galiūnas kaip ir visada. Well, you know, I think we have a very good team. I think we're experienced, you know, in all areas. You know, something that we didn't have last year. But, you know, at the same time, I think it's... Turime išties puikią komandą. Mums netrūksta patyrusių žaidėjų visose srityse, ko galbūt trūko praėjusiais metais. Ekipoje daug gynėjų, kurie gali pasidalinti patirtimi. Taip, džiugu, kad grįžo anksčiau žaidę krepšininkai, nes jie jau žino sistemą. Lygas, kuriuose žaidžiam, ir šio klubo istoriją. Be jokios abejonės turime itin solidžią komandą. We definitely have a very solid team. With a lot of those guys, you know, especially like our tourists. Dauguma vaikinų pagerino savo žaidimą, galbūt išskirčiau Artūrą Milaknį. Tries on defense, but he's a real good shooter, you know, and I think he's definitely stepped to the forefront to show people that he's ready to take the next step, you know. Jis tikrai kyla į aukštesnį lygį. Pagerino žaidimą gynyboje, o apie jo taiklę ranką net nereikia šnekėti. Taip pat Martynas Pocius. Jo vasara buvo tiesiog puiki. Kaip krepšininkas galiu drąsiai teikti, kad privalai norėti tobulėti. Kiekvieni metai turi atnešti daugiau patirties ir ambicijų. Jei keliausime toli, ko aš aišku ir tikiuosi, tuomet galbūt pasitarnaus mano patirtis. You know, because you know I can handle the criticism, you know I can handle the pressure, and like I said, what pressure? You know, because there is no pressure. You know, aš galiu iškęsti kritiką bei įtampą, todėl galiu imtis paskutiniojo lemiamo metimo ir taip toliau. Žinau, kad vaikinai yra pasiruošę atiduoti viską dėl komandos ir pasiryžę išplėšti pergalės. Tačiau jei treneris manimi patikės, aš esu visiškai pasirengęs bet kokiems išbandymams. I hope if coach draws up a play and it's the last shot of the game, I hope it's for me to take it. Yeah, it's good. You know, I think you know, we have some lapses at times to be as experienced team that we are, but you know, it can. Žaidimas yra geras, yra šiek tiek spragų gynyboje, tačiau viskas yra ištaisoma. Manau, kad turime tiesiog naikinti varžovus. Pirmauti 16-17 taškų ir nesustoti. Įminti akceleratoriaus pedalą iki padugno. Push on the gas pedal and go for like, you know, 30 or 40, especially in Euroleague with the point difference. You know, it's very important, especially, you know, like at home, so... Rezultatai ir taškų persvara Eurolygoje yra labai svarbus veiksnys, ir ypač žaidžiant namuose. Manau, kad tobulėsime ir skinsime pergalės ir išvykose. Man, well, I gotta give you the rundown, I gotta give you the list, you know. Wow, you know, all my people, you know, all my Lithuanian sisters and brothers, you know, they, you know,
pretty cool, you know, especially in the restaurants that I visit, you know. O žmogau, turėčiau sudaryti sąrašą. Visi mano lietuviškieji broliai ir seserys yra šaunus. Taigi, tarkim, tuose restoranuose, kuriuose pietauju, vyrauja nuostabi atmosfera. Neslėpsiu, gaunu nuolaidų, tai ypač smagu, kai šalia nėra žmonos. Čia tikrai netrūksta nuostabių vietų, o aš labiausiai mėgstu ramius pasisėdėjimus kavinėse. Tiesiog mėgaujuosi maistu. And chill out, you know, in restaurants pretty much. You know, I've heard everybody goes to Palanga, but there's an island that's, you know, off the coast of Palanga, but you know, for me, like, I'm a big guy Girdėjau, kad visi lėkia į Palangą, taip pat į salą prie Palangos. Aš esu didelis vyrukas, kuris mėgsta 5 žvaigždučių viešbučius. Ten praleidžiu daugiausiai savo atostogų laiko, todėl mažai ką pamatau. Dievinu spa centrus, todėl jei toje saloje toks yra, pasinerčiau į šį malonumą ir ten nuvykčiau. I took my whole family to the Turks and Caicos, and it's one big resort there. Su visa šeimyna nuvykome į nuostabų kurortą. Ten buvo didžiulis vandens atrakcionų parkas. Ta savaitė buvo nepakartojama dar ir dėl to, kad buvome kartu. Mačiau juos besišypsančius ir atsipalaidavusius. It's phenomenal. So now we do have a special place for that too. Turime ypatingą vietelę. Buvo puiku aplink vien tik tyla ir ramybė. Buvo puiku, kol vos neįsisukau kojos, taigi šį užsiėmimą reikia šiek tiek atidėti. Taip pat džiaugiuosi, kad joks lokys nedrįso mūsų vytis. Ragavau keletą, tačiau pavadinimų dabar tikrai nepasakysiu. Esu šiek tiek konservatorius šiuo klausimu. Per daug neeksperimentuoju, nes nevalgau sūrio, majonezo, grietinės. Stengiuosi valgyti tai, ką aš žinau. Neo soul music, a lot of old school music like Marvin Gaye and you know, Temptations, Teddy Pendergrass. Those are my things. You know, that's what, you know, I'm an old guy, so, you know. Taip klausau daug naujosios soul muzikos. Taip pat mėgstu paklausyti Marvino Gaye, Temptations. Aš juk vyresnis vyrukas, jaunesni klauso repo, hip-hopo. Aišku, viskas gerai, bet visgi man prie širdies švelni rami muzika. Relax music. I don't know, do we play it during the game? Net nežinau, ar jis skamba rungtynių metu. Ką žinau, tai yra Lietuvos himnas. Netgi žinau keletą žodžių. Vakar Martynas labai juokėsi, kai bandžiau dainuoti. Man tai yra svarbu, nes kai galvoju apie Žalgirį, prieš savo akis matau Lietuvą, nacionalinę komandą. Juk tai yra tradicijos, vienas jūsų šalies simbolių. Nors esu amerikietis, čia jaučiuosi nuostabiai. Vien pažintis su Saboniu yra faktas, kurį pasakosiu savo vaikams. Norėčiau bent porą metų čia likti ir atsidėkoti klubui už visą tai, ką jis man suteikė. Absoliučiai nieko, jei galėčiau grįžti, nugyvenčiau tokį pat gyvenimą. Viskas, ką patyrėjau, mane motyvavo, jie padėjo suprasti įsiugdyti charakterį. Aš myliu krepšinį, myliu tai, ką darau. Tai man suteikia neapsakomai daug laimės. Esu toks žmogus, kuris vertina, gerbia tai, ką daro, ir krepšiniui atiduodu visą save. Respected the game, appreciated what it has to offer and given basketball, you know, all I had. This is Marcus Brown. Aš esu Markusas Braunas ir tai yra pirmas dublis Sport 1 laidoje. All right, then you start off with that one.
Taigi, nuo to pradėkite, o dabar reikia sugalvoti juokelį. Taip nutinka kiekvieną kartą, kai manęs paprašo pokšto. Gerai, gerai, klausykit. Sport vieno žiūrovai. Čia Markusas Braunas su Elu Mantu... Ne, dar kartelį. Sport vieno, čia Markusas Braunas ir štai juokelis. When a doctor is mad. Kaip žinoti, kada gydytojas yra išprotėjęs? Okay, you ready? Kai jam baigėsi kantrybė. Patience. Get it? Supratote? Patience. All right.